Sveiki. Šį kartą kalbam apie rytus. Kas tai yra? Kodėl verta ar neverta juos investuoti? Kokie yra jų privalumai? Kokie trūkumai? Kokie yra rytų tipai? Kaip juos analizuojame? Ir daug kitų naudingų dalykų šiame video. Todėl kaip visada spaudžiam like avansu ir pradėkim. Žodis REIT yra trumpinys iš anglų kalbos – Real Estate Investment Trust, kuris išvertus reikštų investicinis nekilnojamojo turto trestas. Taigi REITai suteikia mums galimybę investuoti į nekilnojamo turtą ir gauti atitinkamą gražą iš tos investicijos. Na ir tai tampa kaip alternatyva investicijoms į realų nekilnojamąjį turtą, kad vėliau gautume gražą tą turtą, pavyzdžiui, nuomojant. Bet žinoma, nupirkti nekilnojamo turtą reikia ir pinigų, ir laiko, atrasti tikrai vertingą objektą, kurį vėliau pavyktų sėkmingai išnuomoti. Kas to užsiema žino, kad tuomet reikia ieškoti nuomininkų, užsiimti administraciniais darbais ir panašiai. Žinoma, visą tai galima patikėti kokiai įmoniai, bet tai tada mažins mūsų uždirbamą gražą. Todėl rytai būtent ir yra išsigelbėjimas, kuomet nereikia daug pinigų, gali pradėti ir nuo kelių ar keliolikos eurų. O kalbant apie tokios investicijos naudą ar pliusus, tai reikia pabrėžti, jog dividendinė grąža iš šios investicijos būna bene didžiausia. Vidutinė bus apie 5%, kai tuo tarpu S&P 500 nesiekia 2%. O didesni dividendai čia yra todėl, kad mokestinė sistema taikoma rytams yra specifinė. Ryt pagal įstatymus nemažiau 90% savo pelno privalo išmokėti akcininkams dividendais. Na, žinoma, ir investicijų likvidumas turėtų būti vertinamas kaip pliusas, nes juos galima lengvai nupirkti, lengvai parduoti. Čia patiems nereikia ieškoti pirkėjo. Dar žinoma, investuojant į rytus yra išskaidoma rizika, nes investuojame į objektą, kuris jau turi savo sudėtyje dar keliasdešimt ar net daugiau kitų objektų. Visiškai priešingai nei investicija būtų į vieną konkretų objektą. O tada jau kaip pasiseks turint vieną objektą, ar ne? O kalbant apie minusus, rytai privalo ne mažiau 90% savo pelno atiduoti dividendams. Ir čia yra kaip ir minusas. Kodėl? Todėl, kad praktiškai visą savo pelną jie privalo atiduoti investuotojams. Todėl labai mažai jiems lieka savo verslo plėtojimui, vystymui. Todėl rytams yra normalu papildomų akcijų emisija, nes tokiu būdu jie be palūkanų pasiskolina lėšų. Arba, žinoma, normalus skolinimasis. Ir čia skolos yra visiškai normalu, atsižvelgiant į jų veikimo struktūrą. Žinoma, čia ir kitas minusas susijusias su rizika, būtent dėl slegiančių ilgalaikių skolų. Klausimas visą laiką išlieka, ar sugebės konkretus rytas apsitarnauti savo skolas. Taip pat, investuojant į rytus, reikia įsivertinti ir nekilnojamo turto cikliškumą. Jeigu rinkoje nekilnojamas turtas pinga, nuoma mažėja, tai ir investicijos iš šios fondus atitinkamai nuvertėja. Arba jeigu rinkoje mažės nuomotojų, visa tai atsivaizduos ir ryt akcijoms. Na, o dabar pasikalbėkime apie rytų specifiką detaliau. Dažnai analizuodami REIT kompanijas matome, kad jie išmoka didesnius dividendus nei jų uždirbtas pelnas. Tai kaip jie čia taip sugeba? O sugeba dėl to, kad įstatymuose numatyta, jog REIT gali kasmet nurašyti tam tikrą sumą amortizacijai, kurios realiai jie gali ir neišleisti, arba išleisti, bet gerokai mažiau nei nusirašę. Ir šiuos nurašytus pinigus galime vėl pridėti prie pelno. Todėl kartais matome, kad pelnas mažesnis, bet realiai įmonė pinigų turi dėka tos amortizacijos. Nes reikia turėti omeny, kad mes kalbame apie nekilnojamąjį turtą. Paprastai jo vertė laikui bėgant visgi nemažėja, bet didėja. Ir jeigu amortizacijai neva nurašytų pinigų ir gauto pelno suma padengia mokamus dividendus, tuomet nėra bloga investicija. Na ir vertinant rytus, reikia turėti omeny, kad vertiname ne kompanijos buhalterinį grynąjį pelną, bet vertiname tokį rodiklį kaip FFO, Funds from Operation. Tai yra net income plus amortizacija.
Todėl amortizacija neminusuojama, o pliusuojama, nes nekilnojamas turtas ne taip kaip, pavyzdžiui, gamykloje staklės, kurios laikui bėgant nusidėvi ir vertė mažėja, bet kalbant apie nekilnojamąjį turtą, jo vertė paprastai laikui bėgant tik auga. Ir žinoma, šį FFO rodiklį reiktų naudoti vietoj pelno, pavyzdžiui, reituose mes nežiūrime rodiklio PE, o žiūrime P per FFO. Kaip ir skolas ar dividendus vertiname lygiai taip pat per FFO. Na ir žinoma, kalbant apie rytus, reikia turėti omeny, kad jų tipų ir rūšių yra tikrai nemažai. Todėl žiūrint, kokioje sferoje veikia rytas, priklauso ir jo vertinimas. Pavyzdžiui, per šią pandemiją rytai, kurie nuomoja parduotuves, prekybcentrius, labai nukentėjo, o tokie kaip, pavyzdžiui, data center rytai arba rytai, kurie nuomoja ryšių bokštus, praktiškai nenukentėjo, o kai kurie kaip tik užaugo. Taip pat vertinant rytus, labai svarbu įsivertinti, kokius nekilnojamo turto objektus jie turi, kiek jų nuomoja, kiek klientų turi, kokie klientai, kokios gaunamos pajamos iš nuomos ir panašiai. Labai svarbu, kad šios pajamos būtų stabilios, pastovios, todėl čia svarbu, kad pats rytas būtų labai diversifikavęs savo investicijas. Na ir kad klientai tų objektų nuomininkai būtų stiprios perspektyvios kompanijos, na, kad jos galėtų ir toliau nuomoti. Taigi, kaip minėjau, investavimas į rytus gali būti gera priemonė gauti stabilius dividendus ir, žinoma, turėti nekilnojamo turto alternatyvą daug pigiau, nei realiai investuotum į nekilnojamą turtą. Na, o kalbant apie kompanijas iš šios industrijos, tai mano manimu vieni geresnių rytų pagal sektorius yra, pavyzdžiui, iš komercinio nekilnojamo turto, tai žinoma Realty Income, tikeris O. Jeigu iš parduotuvių centrų, tai Simon Property Group, tikeris SPG. Iš apartamentų SS Property Trust, tikeris SS. Iš technologijų Digital Realty Trust, tikeris DLR arba Equinix, tikeris EQIX. Iš ryšių bokštų, tai žinoma American Tower Corporation, tikeris AMT, Crown Castle International Corp, tikeris CCI. Iš sveikatinimo reitų būtų Medical Property Trust, tikeris MPW. Na, o kalbant apskritai, nekilnojamas turtas yra puiki ilgalaikė investicija, o tikro nekilnojamo turto pirkimas dažnai susijęs su didelėmis piniginėmis investicijoms. Todėl investavimas į rytus yra puikia alternatyva. O ką jūs manote apie rytus? Į ką investuojate? Ką sekate? Pasidalinkite komentaruose, bus labai įdomu visiems paskaityti. O šiandien iš manęs tiek. Ačiū, kad buvote kartu ir iki kitų susitikimų.